tokius pultelius, genius ir fak. Čia iš fak šeimos. Šitas pultelis vadinasi fak SLH. Jis turi dažnį 868,35. Genius kilo turi irgi dažnį 868,35 arba 433,92. Bet jie būna kaip master pultelis ir paprastas pultelis. Iš master pultelio galima nukopijuoti tą kodą. O kaipgi atskirti, čia yra master pultelis arba paprastas. Jeigu mes nuspausim mygtuką, veikinti mygtuką, reiškia tada ledas turi užsidegti ir paskui užgesti ir vėl užsidegti. Tai čia reiškia bus master pultelis. O jeigu jis pastoviai degs iš karto, kai paspausiu mygtuką, čia bus ne master pultelis. Pažiūrėsim, šitas master pultelis ar ne. Jo, tas pultelis dar kartelį. Jis iš karto užsidegė, paskui užgeso ir paskui vėlgi pradėjo degti. Va. Tai dabar iš šito pultelio galima nukopijuoti. Kaip vyksta kopijavimas? Imam pultelį HRMATIC, spaudžiam mygtuką, kairinį neatleidžiam, o šitą mygtuką spaudžiam 4 kartus, atleidžiam 1, 2, 3, 4. Statom maždaug tokio atstumo, spaudžiam mygtuką. Dabar spaudžiam du mygtukus vienu metu. Pradėjom mirksėti kas 2 sekundės ir spaudžiam veikiantį mygtuką. Matom, HRMATIC priėmė tą kodą. Užtvirtinam tą kodą. Dabar čia bus irgi kodas FAQ 868,35 dažnių ir būtent tokio kodo FAQ SLH. Dabar pririšim tą pultelį. Pultelis pririštas. Dabar pabandysim pririšti šitą pultelį. Pultelis irgi pririštas. Čia reiškia, kad būtent jis dabar tapo pulteliu FAQ SLH 868 dažnių. Taip pat, kaip ir FAQ, veikia ir genius pultelis. Kadangi, kaip ir minėjau, jie iš vienos šeimos.